Tai dabar turime mūsų antrą šios sesijos pranešėją ir noriu pristatyti. Pirmą kartą mūsų konferencijose dalyvauja vienuolė Aja Pija Dasi, kurie atstovauja Teravados budizmo centrą Alioka Klaipėdoje, kuri pati ir įkūrė pernai, atrodo. Na, tik pridėsiu, kad Aja 8 metus gyveno Mianmare, ir studijavo, gyveno vienuolyne, baigė budistinį universitetą, dirba ir su budistiniais šaltiniais, pali kalba ir be abejo su tiesiogiai su budizmo praktika. Taigi turime galimybę išgirsti, vat, ko Lietuvoje mes neturėjome iki šiol, teravadinę perspektyvą, nes, kaip žinia, vyrauja vien tik tibetiškas budizmas be mažai Lietuvoje. Tai va, prašom. Ačiū, profesorė. Tai laba diena. Labai smagu jūs matyti visus besidominčius mirtimi. Ir čia dabar iki manęs visi kalbėjo maždaug kaip mirtis yra matoma, labiau tokio, nežinau, filosofinio požiūrį. Aš noriu su jumis pasidalinti apie tai, kaip Teravados budizme mes naudojame mirties faktų, šitą tikrovę, šitą realybę praktikai. Kaip minties nukreipimas į mirtį mums padeda artėti į tai, kas yra nemirtinga. Ir kad aš tai paaiškinčiau, pirmiausia, aš pakalbėsiu apie tai, kaip mes žiūrim pasaulį. Ir kas yra gyvenimas, kas yra mirtis. Kas atsitinka po mirties? Nu, mirtis iš tiesų nėra mirtis. Tai yra transformacija. Po mirties, kai šitas kūnas pasibaigia, jau galiojama laikas pasibaigia. Tai sąmonės rautas, kuris kylo iki šiol šito kūno pagrindo, jisai nenutrūksta. Jisai toliau kyla, bet kito kūno pagrindu. Ir taip gyvenimas po gyvenimo, gyvenimas po gyvenimo, gyvenimas po gyvenimo. Ir neįmanoma netgi nurodyti, kada tai prasidėjo, bet įmanoma tam padaryti galą. Ir čia kažkas piešia, matėte, mada. Prezentacijų, bet nieko, nu tegul. Tai tą nulatinį, nesibaiginti, nuo neatmenamų laikų besitęsinti gimimo ir mirties ratą, mes vadinam samsarą. Ir tas atgimimas nebūtinai vyksta toj pačiu plotmėj. Tai, kad jūs dabar esat žmogus, nėra garantijos, kad kitą kartą jūs atgimsit žmogumi. Ir šia, bendrai budistų kosmologija yra 6 sferos. Tai mums pažįstama yra žmonių sfera, gyvūnų sfera, virš žmonių yra dieviškieji, dangiškieji pasauliai, yra puolusių dievybių, asūrų pasaulis, yra alkanų dvasių, petų pasaulis, yra taip pat daugybė pragarų. Kaip ir profesorius Beinorius aiškino, labai daug pragarų įvairiausių. Nu, ir irgi labai detaliai aprašymų ir vaizduojamų, nu, galim matyti. Tai tas atgimimas vyksta nuolat. Ir iš šito norima ištrūkti. Kodėl? Todėl, kad tai nėra ramu. Kad tiesiog tai nėra ramybė. Ir padarysim trumpą eksperimentą. Nu, aš esu vienuolė, tai aš paprašysiu padaryti trumpą eksperimentą. Mes galim pabandyti visi užsimerkti, kad mums geriau būtų įsivaizduoti. Ir tiesiog pagalvokite, pabandykite suvokti. Tegu mes netikim ten visais tais pasaulis, bet žmonių pasaulis yra ir gyvūnų pasaulis yra. Įsivaizduokit, kiek yra 8 milijardai žmonių. Kiek yra gyvūnų? Šimtai daugiau. Jeigu mes pagalvosim ten vabzdžiai ir taip toliau, nu, tai įsivaizduokim. Ir dabar pabandykite tiesiog pagalvoti, kiek šią akimirką būtybių miršta. Ir kiek gimsta. Per vieną akimirką. Ir taip akimirka po akimirkos. Nuolatinis virsmas. Mes galime atsimerkti. Nuolat. Nuolatinė neramybė. Nuolat. Gimsta, miršta. Ir galiausiai, jeigu mes tikrai tai suvokiam, norisi iš to ištrūkti, norisi padaryti tam galą.
Tai tikslas mokymo būdas yra nibana. Nibana yra visų šitų procesų užgesimas. Visiškas nurimimas. Absoliuti ramybė. Nibana yra tai, kas, kur niekas neateina, niekas neišeina. Kur nėra gimstama, nėra mirštama. Kur nėra saulės, nėra mėnulio, nieko. Bet nibana yra visiška ramybė. Ir ją vadina nemirtinga, todėl, kad ten negimstama, negimstama reiškia nemirštama. Ir ten neateinama, iš ten neišeinama. Ir budistiniu požiūriu, samsara, ta sąlygota būtis, kurios dalis mes visi esame, tai yra dukha. Dukha, kančia. Ar tiesiog netobulumas, tai nėra tobula dėl to, kad nėra nieko pastovaus, į ką mes galėtumėm įsikipti, į ką atsiremti, ar kažką laikyti, kad čia yra saugu ir pagaliau išradau kažkokį kažką. Ir tai yra dėl tos pačios priežasties, tai yra nepatenkinama. Mes negalim gauti kažkokį galutinį pasitenkinimą. Nes bet ką mes įsikimbam, tai pranyksta. Tai galutinai mūsų nieko negali patenkinti. O nibana atviršiai. Nibana yra aukščiausia laimė. Pramam sukam. Nes tai yra nekintama. Nes tai yra tobula ramybė. Ir tai yra nemirtinga. Ir ko Buda mokė? Buda mokė kelio. Iš samsaros į nibaną. Ir dabar aš noriu paaiškinti, kaip mirties kontempliacija, kaip nukreipimas minties į mirtį padeda mums judėti link iš samsaros link nibanos. Bet pirmiausia, kaip tas procesas vyksta, tas judėjimas? To pagrindas yra, kad kai mes tikrai pamatom samsaros prigimtį, tikrai samsaros prigimtį, va tą nuolatinį, nežinau, netgi agitation, man tik tai angliškas žodis ateina į galvą. Kaip? Pasakė? Ne. Tai sąlygoja nusivylimą. Mes nusiviliam. Mes pradedam suprasti, kad samsaro nėra nieko iš tiesų verto, kad čia griebti ar ieškoti kažką. Ir tada ateina aistros išblėsimas, aistros gyvenimui, kabinimasis į gyvenimą. Ir tai leidžia paleisti samsarą. Ir tada mes iš jos išsilaisvinam. Ir Buda mokė, ko Buda mokė? Buda mokė, kaip pamatyti tą tikrąją prigimtį. Ir galbūt esate girdėję, jis suformulavo tai aštuonialypį taurųjį kelią. Ir to kelio esmė yra doras elgesys, niekam nekenkiantis elgesys. Ir toliau sutelkties lavinimas, ramaus, lygaus, gražaus proto lavinimas. Ir po to sutelktų protų analizavimas realybės. Dėl to kyla išmintis, matymas, nusivylimas, aistros išblėsimas, išsilaisvinimas. Dabar kaip mirtis padeda tam? Tai kontempliuodami mirtį mes galim vienas dalykas lavinti pačią sutelkti ir gan giliai iki prieigos sutelkties taip vadinamos. Ir kita vertus gilinti išmintį. Buda sakė, kai suvokimas mirties yra labai aiškus, protas grežiasi nuo patraukos gyvenimą. Jam tampa nebeįdomu. Nu. Ir dar labai svarbi mirties kontempliacijos funkcija yra apsauga nuo tinginystės ir apatijos. Nes samsara yra be galo ilga. Ir nėra taip, kad aš va tuoj dabar atsisėsiu, pradėsiu medituoti ir viskas ir nušeisiu. Tai užtrunka. Kelias yra ilgas. Ir tam keliai labai lengva. Ir aptinkti ir ai, žodžiu, norėti mesti kelią, tai mirties kontempliacija sukrečia, sukelia taip vadinamą samvegą ir skatina eiti dvasiniu keliu. Tai kaip mes ją praktikuojam? Čia pirmiausia, aš duosiu dvi variacijas. Viena yra klasikinė, kurios moko mano vienuolinė, kuriam aš meditavau. Ir čia šita praktika yra jau pagrindų gan sutelkto proto. Mes pirmą išvystom gan gilę sutelkti ir tada praktikuojam mirties kontempliaciją. Tai pirmiausia, mes pasiimam kažkokią neutralią mirusią būtybę. Ką tai reiškia? Mes prisimenam kažkokią lavoną, kažkokią mirusią būtybę žmogų, pageidautina tos pačios lyties kaip ir mes patys. Ir nu, kuo arčiau mūsų amžiaus, to tai taip pat to geriau tai atsilieps viduje. Ir vizualizuojam, įsivaizduojam. Ir kai mes matom tą vaizdinį, mes kontempliuojam.
kad šitas kūnas, šitas mūsų kūnas taip pat mirs. Jis yra tokios pat prigimties. Ir vėl mes sukeliam tą mintį. Ir tai sukrečia, nu, tai sukelia samvėgą. Ir skatina mus praktikuoti. Nu. Ir toliau taip bekontempliuojant, mes natūraliai, mes savaime galim pamatyti savo pačių lavoną. Mes galim pradėti matyti, kaip jisai yra įvairiose stadijose. Ir tada mes išlaikom dėmesį ties tuo, kad šitas lavonas, šitas kūnas nebeturi gyvasties. Va dabar jis yra gyvas, juda, ne? Bet ten tai viskas nėra, gyvasties nėra. Na? Ir galima įvairiai vėlgi kontempliuoti. Mirtis neišvengiama, arba mano mirtis bus, arba gyvenimas baigsis mirtimi, arba tiesiog mirtis. Tai čia mūsų vienuolyno praktika yra pagrindinis jos tikslas kaip apsauginė meditacija. Būtent, kad kai mūsų entuziasmas išblėsta, tai paprastai rekomenduoju praktikuoti šitą praktiką. Bet duosiu vieną variaciją. Šitą variaciją nebūtina turėti sutelkti, jūs galite taip pat, tie, kas namuose, gali namuose, per arbatos pertraukėlę, gal kam norėsis paeksperimentuoti, jeigu ką. Tai taip pat mes pasiimam neutralią mirusią būtybę. Kodėl neutralią? Nes jeigu jūs pasiimsit save, jums gali būti iškart sunku, nu? Tai gali būti per didelis šokas. Jeigu jūs pasiimat kažkokią artimą būtybę, tai taip pat gali sukelti emocijas, nu? Ten vaikų, ten ar tėvų. Todėl mes paimam kažką maždaug neutralo, nu? Mes vizualizuojam, jeigu negalit vizualizuoti, ne visi gali vizualizuoti, tiesiog bet kokį suvokimą, kuris susijęs su ta mirusia būtybė. Pavyzdžiui, jeigu jūs buvot laidotuvėse, gal ten buvo kažkoks kvapas ir jums įstrigo kvapas, tai nukreipti dėmesį į tą kvapą. Arba įstrigo kažkokie garsai, ten buvo giedamos kažkokias giesmės ar dar kažkas, kas susijęs su to suvokimu. Ir mes nukreipiam į tai ir mes apmastom, kad mirtis yra neišvengiama. Visi, kas buvo prieš mus. Visi mūsų protėviai, iki kiek ten kartų beskaičiuosi, nu nėra nieko, kas liko gyvas. Ar koks turtingas, ar koks beturtis būtų žmogus, ar koks jis, koks ten prezidentas, ar nežinau, pasaulio valdovas, ar nu, visiškai nieko neturintis, jokios įtakos šlovėjas gatvių. Ar jisai buvo šventas žmogus, ar jis buvo paskutinis nusidėjėlis. Visi miršta. Tai mes tiesiog tai apmastom. Paprasčiausiai apmastymas, no? Taip mes apmastom, kad mirties atėjimas yra nenuspėjimas. Mes negalim žinoti, kada. Mes neįmanoma. Mes galvojam, kad čia, nu, gal dar, nu, man dabar 40 kažkiek ten, nu, dar 40 metų, nu, jau, nu, tur, nu kažkaip, nu. Bet taip nėra. Jokios garantijos. Prieš Kalėdas man teko pamatyti straipsnį, Žemaitį vairavo autobusas, važiavo ten, vežė žmonės, aš neprisimenu kur, ir širdies smūgis ir vairuotojas mirė. Ar tas vairuotojas, kai sėdo į tą autobusą vairuoti, ar jis galėjo pagalvoti, kad šiandien aš mirsiu? Ne. Nu, tai laikas yra nenuspėjimas. Vieta taip pat, vat, be vairuojant autobusą, kas galėtų pagalvoti. Ar, nu, nežinau, nenoriu įvairių scenarių. Dabar, kai mes keliaujam, taip pat. Nu. Ai, ten nuvažiuosiu, tada grįšiu ir tada dar susimatysim, jokios garantijos. Priežastys taip pat. Mes negalim žinoti, dėl ko mes mirsim. Ir mes visą tai apmastom, mes giliai apmastom. Čia yra tokia meditacija jau net gyvos ne graikiška ar lotiniška prasme, nu, kai mes naudojam mintis, apmastymus. Ir mes taip pat galvojam, kad mirus teks viską palikti. Tam, kad sumažinti tą prisirešimą. Čia taip svarbu, reikia laikytis. Mes apmastom taip. Ir mes taip pat apmastom, kad mirus iš paskos keliauja tik kama. Kama yra mūsų veiksmai. Tai ką veikia, tai po to neš jums vaisius. Tai jūs tik tai jūs pasiėmat su savim. Tai taip pat skatina mūsų grininti mūsų elgesį. Ir čia buvo su neutralia būtybė. Su neutralia būtybė mes jaučiamės pasiruošę pasiimti ir save. Tada mes įsivaizduojam save. Ir tą galima padaryti, čia yra labai šiaip graži meditacija, kai mes tiesiog įsivaizduojam save, labai gal ramioje aplinkoje. Mes nežinom, ar tikrai tik tai bus, mes negalim įsivaizduoti, negalim nuspėti, no, bet tiesiog įsivaizduojam. Ir mes įsivaizduojam, kad viskas, jo daugiau nieko nebeatsitiks.
Niekas nebeteis, su nieko nereikia šnekėti, nieko nereikia daryti, nieko nereikia planuoti, jau viskas, viskas. Vat, nu, čia gal, nežinau, pusvalandis ir viskas, ateina mirtis ir viskas baigėsi. Ir tada mes po truputį paleidžiame, nu, viskas, galima atsisveikti, ne, nesvarbu ten. Tai laiktai ten, namai ten, paskolos, o, įsivaizduot, kokia našta nupečiu jūs galite atidėti, bent tai tos meditacijos metu, nu, savo artimaisiais taip pat. Kuo mažesnis prisirišimas, to mes esam laisvesni, to mes mažiau kenčiam iš tiesų. Ir su savo asmenybė, ta prasme, kad aš chemikė, ar vienuolė, ar kažką, koks skirtumas, kai miriai, koks tu vienuolis, koks tu chemikas, ar kas, tėvas, ar žmona, ar to mes tikrai nepasiimam su savim, tu tapatybė, nu? Tai su to, tą irgi galima palikti. Ir jūs galit, jeigu jūs pabandysite, jūs galit pajausti, kokią laisvę tai atneša. Kaip tai išlaisvina, tas vat, paleidimas. Nu? Tai čia mes netgi galime mirties tą kontempliaciją naudoti tiesiog kaip paleidimo, nežinau, metodą. Dabar knygos yra prirašytos apie paleidimą, vat jums metodas. Ir mes įsivaizduojame, kaip nutrūksta gyvybė ir galim taip pat leisti savo įsivaizduoti, kaip kūnas yra. Nu? Tiesiog tam, kad prijaukinti, nu? Ir su padaryti savo realesnį tai, kas yra iš tikrųjų tikrovė, kas yra neišvengiama, kad mūsų tai ne, kai ateis laikas, kad tai mūsų neišmūstų iš vėžių, kad mes galėtume išlikti ramus. Ir tada šita dalis irgi labai faina. Kai mes jau grįžtame, jau toj baigsim medituoti, mes tada atkreipiam dėmesį į kvėpavimą ir kai mes įkvepiam su mintimi, kad tai gali būti paskutinis įkvėpimas. Ir mes iškvėpėm, mes atsipalaiduojam, nu, ir taip į kiekvieną įkvėpimą. Ir jeigu tai nebuvo paskutinis įkvėpimas, mes pagalvojam, vieno įkvėpimo mažiau, tikrai, nemiriau, bet vieno įkvėpimo mažiau, mes pradedam labiau vertinti gyvenimą. Mes nebešvaistam laiko, tai yra nuostabu, nu. Tai čia yra praktika. Dabar kokia viso šito nauda? Tai pirmiausia sambėga, tai pirmiausia yra sukrėtimas. Nu, tai ta praktika mus sukrečia ir verčia mus kažką daryti. Nu. Taip pat primina pasirūpinti kitų gyvenimų. Ta prasme, kad mes pasiimam su savim tik tai mūsų veiksmus. Todėl mes galvojam gerai, nu, ką čia gero padaryti. Čia jau grįžtam prie graikų filosofijos. Nu. Taip pat susistatyti prioritetus. Kas mums yra iš tiesų svarbu, jeigu jūs nežinot, kur jums toliau, kas jums yra, jeigu jūs esat kryžkeliai, papraktikuokit. Tikrai padės apsispręsti, arba jūs norit, nežino, čia mesti tą darbą, bet aš nežinau, papraktikuokit. Jūs suprasit, kas jums yra svarbu iš tiesų. Ir padeda pasitikti mirtį, nesumišti, kai mirtis ateina. Nu. O taip pat ugdyti atjautą. Kai aš moku šitos praktikos, aš paprastai liepiu žmonėms eiti į gatvę, vaikščioti ir matyti žmonėse prigimti mirties. At visi šitie žmonės, nu, jie mirs. Ir, nu, ir labai įdomu tada matai, kad čia vaikštai tarp, nu, tokių vaikščiančių zombiukų, nu. Bet tai nėra tam, kad ten sukelti kažkokią neviltį, čia, oi, čia visi mirs ar dar kažką. Bet mes visi esam vienoje ir to pačioje valtyje. Mes visi mirsim. Tada, nu, kaip mes galim užtrenkti durys ten, nesusišnekėję su tėvais ir ten, kai mes suprantam, kad kitą kartą mes galim nepasimatyti. Kaip? Jeigu mes suvokim tikrai, kad, nu, mes visi esam laikiniai, kad mes bet kokią akimirką galim mirti, mumis auga atjauta. Jeigu žmogus, pavyzdžiui, gyveno nedorą gyvenimą ir ten kenkia kitiems, ten daro beleką, mums atjauta. Nes mes suprantam, jisai mirs ir jis pasiims visą tą su savim. Tai ir po to valgys karčius vaisius to. Tad padeda ugdyti atjautą. Nu ir būdas žodžiais, kad nebūtų čia vien piedasi kalbanti. Buda sakė, vienuolė išlavinta, dažnai praktikuojama mirties kontempliacija duoda didžiulę naudą ir vaisius. Ji remiasi į nemirtingą elementą. Jos viršūnė yra tai, kas nemirtinga. Tai yra nibana. Nu? Bet kas vienuolė, kas išlavino, dažnai praktikavo mirties suvokimą, gali tikėtis vieną iš šių dviejų vaisių. Tobulo žinojimo šiame gyvenime, tai yra visiškai nušvitimą,
arba tebe esant prisirišimui nebesugrįžtančiojo buvio. Tai yra trečias nušvitimo laipsnis, tai reiškia, kad ta būtybė tikrai nušvys ten labai kitame gyvenime. Vienuoliai išlavintas, dažnai praktikuotas mirties suvokimas, sukelia sukrėtimą, skatinantį dvasinius veiksmus, ta prasme, samvega. Tai, ką sakė Buda. Taigi, mirties kontempliacija mums padeda, kaip mums padeda kelyje. Mes lavinam sutelkti, išmintį ir jį mus apsaugo nuo tinginystės ir apatijos. Ir vėlgi, visai pabaigai, kaip aš greitai kalbėjau, Dhammapadas posmai. Tai yra labiausiai turbūt žinomas Theravadas budizmo tekstas, Dhammapada, ir ten yra tokie posmai. Ak, neilg trukus šis kūnas guls į žemę. Bus atmestas, apleistas sąmonės, bevertis kaip supuvęs medis. Supratęs, jog šis kūnas yra trapus it molinis puodas, sutvirtinęs protą lyg tvirtovė, įveikė marą išminties ginklų. Neprisirišdamas prie pasaulio, tą pergalę turėtum savo. Tiek, mėlėjai, jūsų klausimai. Turime laiko pakankamai ir ne vienam klausimui. Valiau. Taip. Taip, prašom. Lietuvių tikėjime yra praktikuojama tokia nuostata, kad mirus susitiksime su savo mirusiais artimaisiais, išėjusiais. O kaip yra budizme? Jeigu atgimstama ir keičiasi, išeinama į kitą būdį, ar yra tokia ten viltis, kad, sakykime, susikryžiuoti, kai keliai, pasikeitus, išėjus į vieną? Geras klausimas. Tai priklauso nuo mūsų prisirišimo. Jeigu mes esam prisirišę, ir taip pat tai priklauso nuo mūsų apsisprendimo, jeigu mes gyvenam, sakykime, vyras ir žmona gyvena ir, oi, aš noriu ir toliau su tavim gyventi, ten gyvenimas, aš gyvenimą taip, jeigu jie padaro tokį nusistatymą ir yra tas prisirišimas, tai yra toks saitas, kurios jos laiko. Nu, ir sąlygoje jų buvimą kartu, pavyzdžiui, pats Buda, daug ten... kiek ten keturios nesu amžinybės plus 100 000 kalpų atgal, kai gavo pranašystę, kad jis taps Buda, tai viena moteris išreiškė norą, kad oi, aš noriu palydėti tą vyrą visą tą kelią. Ir va taip, va jie kartu ir žingsniavo, tiek nesuskaičiuojama, tai yra įmanoma, bet nebūtina. Tai priklauso nuo mūsų prisirišimo. Taip pat vienas yra pavojus šito, pavyzdžiui, aš esu prisirišiusi prie šitos giminės ir noriu būti tik tai šitoj giminiai, man svarbu šitą giminį. Ir, sakykime, aš esu senelė, aš miriau, nu, ir dėl to, bet šitos giminiai nieks vaikų turėti artimiausių metų nežada. Bet aš turiu tą prisirišimą. Kas tada atsitinka? Kad aš atgimstu nelaimingoje plotmėje, kaip dvasia, peta, ir man tada tenka laukti, kada ten pagaliau jie sugalvos turėti vaikų, nu? Kad aš gaučiau galimybę iš tiesų atgimti toj šeimoje. Tai, nu, tas yra galima. Ne. Aš jums dar. Kiek daug klausimų, kaip faino. Šito budizmo praktikos tikslas ir samsaras pereiti į nirvaną. Tai negi tik vienas ir toks tikslas šio gyvenimo ir tėra. Tai šiaip gyvenimo prasmė, ar yra gyvenimo prasmės nėra. Jeigu ką gyvenimas prasmės neturi, nu? Gyvenimo prasmė yra tokia, kokią jūs savo jau pasidarot. Nu? Kažkokios universalios, kad čia dabar visi jūs turite eiti į nibaną, nu nėra taip. Nu? Apie ką jūs kalbate, jūsų pozicija. Jūs gyvenimo prasmė? Aš esu vienuolė ir mano tikslas, mano asmeniškai tikslas yra tai padaryti galą, visišką galą kančiai. Taip, toks yra mano tikslas, bet yra pilna yra budistų, kurie nori tiesiog palaimingo atgimimo. Jie nori ten į dangiškus pasaulius, pavyzdžiui, ten, nu, ko čia, pa žmonės, čia per daug kančios, tai gal geriau ten. Ir ten ilgas gyvenimas, ten pašoksim, padainuosim. Ir tai tokia, kodėl budistė visi akcentuoja tą gyvenimą kaip į kančią? Ne, jūs visi kenčiate. O
O jūs manot, kad jūs nekenčiat? Labai asmeniškas klausimas. O jūs manot, kad jūs nekenčiat? Aš siūlau kitą klausimą. Prašom ir šio, jo. Tai visų pirma, noriu Jums padėkoti už labai įdomų pranešimą ir mane domina budizmo požiūris į savižudybę, galbūt galėtumėte Jūs pakomentuoti. Ir pavyzdžiui, ar jeigu žmogus nusižudo, ar kažkaip tai tai paveikia jo persikūnijimą. Na, galbūt, jeigu aš esu žmogus ir nutariu, nesu prisirišusi prie šio žemiško gyvenimo, nutariu pasitraukti savo norų, galbūt kitam gyvenime, pavyzdžiui, aš būsiu, nežinau, kokia žiūrkė. Gerai. Nu, nėra vienareikšmiško iš tiesų atsakymų. Netgi Budos laikais buvo vienuolių, kurie irgi taip nusprendė. Buvo vienuoliai, praktikavo tokią praktiką, nukreiptą į kūno nešvarumą, kad kūnas yra, nu ten visko, ten jeigu vidų atidaryti, ten nieko tokio labai gero nėra. Tai jie praktikavo, kontempliavo. Budos nebuvo. Tai po to, kai Būda grįžo, žiūri, ko tai vienuolių pamažėjo. O pasirodo, jie taip prisimeditavo, kad nusprendė tiek to, čia neverta. Tai, nu, bet tai, jeigu žmogus yra padaręs galą neišmanimui ir troškimui, tada jokių problemų. Nu. Bet jeigu yra troškimo ir neišmanimo, nes troškimas gali būti įvairus, troškimas nebūti, taip pat yra troškimas. Ir tai jis taip pat sąlygoja nu, negerą atgimimą. Labai svarbu, koks yra paskutinis momentas, nes vėlgi mes galim galvoti, pavyzdžiui, kur yra vienuoliai, pamiršau vardą, nu, vat, labai susidegina dėl kažkokio ten, kaip savo padaro statementą, kad politinė ar dar kažką. Nu. Tai kokia yra motyvacija taip pat labai svarbu. Ar dėl to, kad aš kažko trokštu savo, ar negaliu kažko priimti, ar dėl to, kad aš noriu kažkaip padėti. Tai va, tai... Labai trumpas paskutinis klausimas. Kaip? Ar galiu paklausti, ir jeigu tada jis trokšta padėti tam savo Tibetui išsilaisvinti nuo tos Kinijos, tai koks yra jo tada asmeninis likimas? Tai tada ta kama, nes nu, tai yra vis tiek nužudimas, nu, tai ta kama tiesiog yra mišri kama. Jinai nėra visiškai dora, bet jinai nėra visiškai taip pat nedora. Tai yra mišriai kama. Tai ir atitinkamai rezultatas bus mišrus. Trumpas jau buvo klausimas. Aš norėjau apie mirties kontempliacijos patyrimą paklausti, nes aš tik bandau įsivaizduoti tą procesą. Visą tai atrodo, kad jeigu taip jau rimtai pasineri ir dėmesingai kontempliuoji, tai yra labai stiprus emociškai patyrimas. Ir nu, atrodo, kad tarsi nelabai galėtų tai dažnai vykti, ypač ir dažnai praktikuojant. Tai turėtų, o iš kitos pusės, jeigu taip giliai nepasineri, tai galbūt per tą praktiką yra grėsmė, kad tu kažkaip nu, atbunkino tos idėjas ir jau nebesuvirpina, va, kad ta mirtis, kai iš tiesiog kasdien pagalvoja, nu va, mirsiu, ir kažkaip nebetenka tos galos pažadinti tą idėją. Tai kaip tiesiog praktiškai išvaduoti? Geras pastebėjimas. Taip, iš tiesų, pirmas kartas su visko, man atrodo, pirmas kartas mums nu, palieka giliausią įspūdį. Tai faktas. Nu. Bet Buda mokė taip pat praktikuoti šitą kontempliaciją ne tai, kad kartą per dieną. Su kiekvienu įkvėpimu, iškvėpimu. Su kiekvienu kasniu, kai jūs valgote. Nuolat. Tai tada tas žmogus iš tiesų praktikuoja. Tada tai nėra, tai neturi būti, kad čia... Bet tai turi būti tiesiog, kad mes neapleidžiam, mes nepasidarom tam akliai, mes negyvenam taip, lyg tai mes gyventumėm amžinai, kaip mes paprastai gyvenam, taip, lyg tai čia nieko nesitiks, nu, profesorė, dar kokiam metu. Tai yra laikotarpis. Gerai, ačiū labai.